Man tai koks tas pirmasis įspūdis pas trenerį naują, pirmą treniruotę? Girdėjau, treneris ir jums sakė, jis ir naujas, ir senas, ta pačiu, taip kad nieko naujo nepasakysiu, tikrai labai to mažai laiko, ta treniruotė tokia buvo, nei čia bėgiojom, nei kažką stipriai darėm, o tiesiog susipažinti su tuo, ką bandysim žaisti, ką bandysim daryti ir ką išnaudoti, reikia greičiau susidėti galvas ir tiek. Man tai kaip pačiam sezonas, daug permainų trenerių, ankstyvas iškritimas iš Europos taurės. Tai turbūt jisai taip ir pasireiškia, kad pirmą sezoną dalis būtent buvo prasta ir tik įvykus permainoms klube, tikrai pradėjom prisijungti iš tikrųjų Mindaugui, pradėjom stipriai kilti viršų ir paskutiniu metu nuotaikos tikrai labai geros, ir aišku, tik tai sakom, kad žaidžiam tikrai mažokai rungtynių ir tas tvarkiausias mūsų toksai gaunasi, bet dabar žaidimas mūsų visus tenkina, rezultatai geriai, žiūrėsim, kaip čia toliau visus. Šitas langas netau, ko čia Mindaugas Kuzminskui panašu, kad yra kaip visas privalumas, nes jūs galite grįžti į Lietuvą, papildomai žaisti rungtynių. Taip, vėlgi, pirmas dalykas labai fainai visą sezoną grįžti namo truputėlį, pamatyti tos žmonės, kurių negali matyti iš tiesius metus. Ir taip, tikrai privalumas šiandien pridėsime ateisime. Tai kas langas galbūt svarbus žvelgiant į Olimpiadą, atranką galbūt tą pradžią padaryti dabar? Nu, aišku, svarbu tie, kad kažkokią gausim informaciją ir tie žaidėjai, kas vasarą ir atstovus rinkiniai jau bus kažkokį modelį susidėję, ką mes norim žaisti ir aš manau, kad aišku, nors prisijungus tiem dideliem žmonėm iš NBA ir gal kažkas truputėlį keisis akcentai, bet pati mintis maždaug bus panašiai ir dabar tą pirminį informaciją gausim ir bus aiškiau viskas. Treneris sako, kad pateikė tą tokią pirminę informaciją, kaip komanda turėtų žaisti, kaip atrodyti, ar skiriasi tos mintys su ankstesniais rinktinės treneriais. Nu, vėlgi sunku pasakyti čia dabar dėl to, kad tikrai mes turėjom 45 minutės, vieni 5 žmonės ir 45 atliktos derinius, tai tikrai yra žiūri mažai laiko ir labai sunku pasakyti, kaip kas gal varžybose išaiškės truputėlį daugiau ten viskas kas, bet dabar tikrai sunku po vienos treniruotės kažką kalbėti ir sakyti, kas čia keisis, kas skirtingai, kas vienodai veikia. Ar jūs nustebino Ado Juškevičiaus sprendimas neatvykti, ar galbūt tam karjerą atsidūrė? Vėlgi visokių būna tų sprendimų ir vieną vasarą vieni kažkokios būna priežastys, kitiem kitos, taip kad tikrai daug informacijos apie tai irgi neturiu, neteko kalbėti su juo ir jo sprendimas, bet kaip žinot, Lietuvos rinktiniai vieno nėra, tai kažkas kitas yra. Reikia gerti jo sprendimo dėl priežasčių, tai tikrai nei mano reikalas, nei aš turiu žinių komentuoti apie tai. Pačiam nebuvo minčių, na, po praėjusio pasaulio čempionato kalbėjot, kad gal jau viskas, kaip pačiam dėliojasi galvoje viskas? Tai vėl ir dėliojasi tokios mintis, kad ypač po to, kai tas varžybų tvarkaraštis sumažėjo ir gal ten buvo nusivylimo dar per didelio po to pasaulio čempionato, taip kad praėjo kažkiek laikom, nusiraminom. Ir toliau eina. Vasarą Sabonis, Valančiūnas, lyderiai mūsų per priekinę liniją bandom žaisti, kaip ši rinktinė turėtų atrodyti, kai nėra šių kvokštų. Tai turbūt panašiai kaip ir ankstesnius langus prieš pasaulio čempionatą. Nėra kažkokių dabar išreikštų labai lyderių ir bandysim lietuviškų komandinių krepšinių, kaip visada nieko naujo turbūt.